sudaręs nieras. Jo, snygo mašina, jis iš mė. Vis daugiau vėžių. Žalia mašina. Nusikasa mašina. Jūs atėjo. Jo, čia graži filmas. Jūs te kalba, biškį sustabdžiau. Jūs te atėjo sausio ketvirtą. Tomas. Sveikimas. Aš pagreitinsiu. Tėvs išvažiuoja. Čia ne? Tomas? Tomas. Labai čia greitai varai. Nu, esmė aiški. Nu jo. Teleportuoju. Mok. Op. Op. O. Jūs ten išėjo. Pavarė. Išvažiavo į Kėdainius. Galio baristumas. Oi. Plept, plept. Plept, plept. Kaip gracingai. Oho. Oh. Nustabu. Rūgutis. Ne tas galvoj buvo, turbūt nepašau. Čia važiuojam į teatrą, jo. Teleportuoju visą. Blizgės triukė gerai. O, šokiai, filmas. Šešėlis kaip šešė atrodo. Kvadratėlių nėra kažkodėl. Aha, kodėl to ne. Nepadarė man. Nepadarė. Pasisekė. Sugrįžo. Ta teisi balą. Iš pašoksit. Jau visai greitai. Galiu. A, tai reikėtų surasti, kur Simona šoka. Nedaug. Nedaug. Dabar Tomas teleportuosis. Tai nėras. Peršoks? Ne, nesiteleportavo. Filmo kolega. Kakius neš? O. Tėvas. Su kepurė. Nešokė. Gal aš vienas važiuoju? Mojuoji, Olegas. Mojuoja, mojuoja. Tu kad Tomą aš mačiau. Tu ateis Tomą. Diržą pasiemu. Tomas atėjo. Įdeda čia madaną su lauktuvėm. Ir važiuojam pas senelius. Ne tas galvoj, ne, nedaro filmus, o daro. Mažai, ne tas galvoj. Teleportuoju jūs. O jie, dar 16 metai tik tai. Atvažėjo. Oi, kaip mažai Tomas pašoko. Sninga. Man atrodo, Augustas su vaikais buvo sausio 9. Tada Simonas šoko su tavim. Na, gali filmuoti, kaip dūmas praeina. Geras dūmas.
Ja. Ne vienas. Tomas irgi atėjo. Va čia tu Tomas įdėjo. Kažkokį daiktą. Nu, dabar bus šokiai. O, teisingai. O, apa, o, geras, o, geras. Ir tų kvadratų nebėra. O, geras, ir motion detection nebuvo. Oi, detection. Kodėl geras. Nėra tų kvadratų? Oi, geras. Važiuokit, teleportuoju jūs. Šokiai, aš buvau. Grįžot iš Vingės. Turbūt buvom su Tomu kažkur. Po pietų. Atvažėjo, bet kai buvo šilta. O. Dar nesnygo. Kur Tomas? Nėra. Pasiliko gal pas draugą? A, tiksliai. Tai čia nėra ką filmuoti. Teleportuoju aš. Visiška žiema pasidarė. Jo, Tomas buvo pas draugą, tada aš prie ušos vartų jį pasiėmiau ir atvežiau per sniegą. Tomas be kepurės buvo. Bet dar nebuvo atšalimo. Bjaurus oras buvo. O dūmas buvo priekyje. Gali būti. Jo, jis nelypo. O, kaip gerai filmą matosi ant sniego. Bjaurus kvadratukai gadina filmas. Dūmas gerą daro filmą. Voliojasi. Voliojasi. Žiūk, dar sienis dar palaksto. Pažaidžia sekundę. Sienis. Dabar Tomas padarys mailą. Geras. Smailas? Jo, smailas. Ir pabėgo. Mūšin, einu šudu tikrį. Taip vėlai. A, su žibintuvėliu. Eisiu ir šiandien patikrinsiu šudus su žibintuvėliu. Jau pakankamai šalta. Pašoksi čia? Sprendžiant iš rubelių. Nu, pašoksiu gal. Ai, man atrodo, čia tada, kai aš šokau, tai susidaužiau kelienas. Nukritai? Su šūdų tikrintuvu, ne. Nu, o, o, opa, ir savo į kelieną. Ui, su tu pagaliu. Su pagaliu trenkiai? Nu, to šūdų tikrintuvu. Fū. Štai taip, rankelės pakėliau. Boom.